Delfi TV žiūri, televizorių laimė. Labas vakaras, Delfi TV žiūrovai. Su jumis kaip ir kiekvieną vakarą žaidimas Delfi TV žiūri, televizorių laimi. Brangus žiūrovai, prieš sužinant šios dienos laimėtoją, priminsiu, kaip galite patikrinti, ar jūs buvote tarp laimingųjų. Jeigu praleidote šią transliaciją, eikite į portalą 100tv.lt, kur sukelti visų dienų laimėtojai. Svarstote, iš kur kaimynas gavo naują televizorių? Galbūt jo pavardė yra tarp laimėtojų, bet geriausia nepavydėti kaimynui, o pačiam fotografuoti įjungtą Delfi TV kanalą ir kelti nuotrauką į 100tv.lt. O mes pažiūrėkime, kas šiandien bus laimingasis. Ir šios dienos laimingoji yra Neringa Šiaudikienė iš Ariogalos. Manau, kad tai pirma laimėtoja iš Ariogalos. Sveikiname Neringą, jums atitenka nuostabus Philip televizorius iš Avitelos. Norite laimėti ir jūs, štai ką reikia padaryti. Nufotografuokite savo televizorių su įjungtu Delfi TV kanalu ir kelkite nuotrauką į portalą 100tv.lt ir galbūt jau rytoj jūs tapsite laimėtoju. O mes susitiksime rytoj 20:20 per Delfi TV. Iki! Delfi TV žiūri, televizorių laimė.